Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Lenormand ir Taro kortų prognozė, tęsiamo ciklo, ką jums, kokią žinią siunčia Taro ir Lenormand kortos. Ką jums kortos nori pasakyti, kas jūsų laukia. Nežinau, kokie bus klausimai, nes, kaip suprantate, Taro kortos užduos klausimus, o Lenormand kortos į juos atsakys. Tradiciškai dėkuoju jums visiems už gražius komentarus, už ilgus komentarus. Jei neturite ko rašyti, primenu, tada dėkit ten patiktukus, laikus, širdelės, gėlytės, saulutės, nesvarbu ką, kad būtų ženklų, žodžių, raidžių daugiau negu septyni. Tai padeda palaikyti, ilgi komentarai padeda palaikyti šį kanalą ir ačiū jums labai, kad jūs reaguojate. Ir žinoma, tradiciškai būtinai turiu pasakyti, gal jums jau nusibodo, kai kam atsiprašau labai, bet kasdien vis atsiranda naujų feikinių, netikrų puslapių, pasivadinusių mano vardu Taro Akys, žinoma, su pavogtom mano nuotraukom ir taip toliau, ir taip toliau. Jau stengiuosi mažiau į tai reaguoti, tačiau jūs informuoti vis vien turiu, kad jūs būtumėte budrus. Todėl, kad sukčiai nesnaudžia, jų daugėja, mano Taro Akys puslapių auga kaip ant mielių, todėl būkite atidus, visada prašykite mano balso įrašo, kad aš jums atsiųsčiau balso įrašą ir jūs mane tikrai atpažintumėt ir tikrai tvirtai žinotumėt, kad jūs bendraujate tikrai su manimi, o ne su sukčiais. Taigi visą tai sakau dėl jūsų pačių saugumo. O dabar tiesiu jums patinkantį ciklą, kokią siunčia jums žinę kortos, ką jūs turite žinoti, kas jūsų laukia. Beje, einamuoju momentu noriu priminti, kad šiam mėnesiui vietų taro kortų konsultacijoms nebeturiu, viskas persikelia jau į spalio mėnesį, turėkite omenyje. Taip. Ir, taigi, žiūrim, pirmasis klausimas. Paslaptis. Pažiūrėkime, ko jūs nežinote. Tiesiog, ko jūs šiandien nežinote, ką jums reikia sužinoti, kas nuo jūsų yra slepiama arba paslėpta. Kas nuo jūsų šiai dienai yra paslėpta. Beje, video aktualus bet kada jūs jį suradote, atsidarėte ir žiūrite, nesvarbu, kada jis patalpintas mano YouTube kanale Taro Akys. Tai kas nuo jūsų yra slepiama, tikrinam, analizuojam. Kas nuo jūsų slepiama, ko jūs nežinote? Žonglierius manipuliuoja dviem monetom. Žiūrim toliau. Niuansų čia yra daug. Čia yra finansinis niuansas. Čia yra žaidybinis momentas, kai kažkas su jumis žaidžia. Suprantat? Čia tokie psichologiniai žaidimai su jumis gali vykti, kai patogu pasakau taip, kai nepatogu pasakau taip. Žinot, tokį žodį gaslighting yra dabar toks madingas žodis, nors, sakykime, tas psichologinis toks manipuliavimas yra žinomas labai seniai. Bet dabar tam atrado tokį madingą žodį gaslighting. Tai yra, kai tu žinai, kad tu esi teisus, tačiau tave paverčia kvaileliu ir apsimeta, kad aš visai neturėjau to omenyje, arba iš vis tau čia vaidenasi, kas tau yra, kodėl tu taip reaguoji. Suprantat, kai tau žmogus įkanda, arba tau kažką tokio šlykštaus nemalonaus pasako, tu automatiškai, žinoma, su nepasitenkinimu sureaguoji. Ir tada tas kitas žmogus sako, kas čia tokio, aš vis ne tą turėjau galvoj, ko tu čia taip reaguoji, gal tu ten nesveika, gal nesveikas, kas tau su nervais negerai, nusiramink, kas čia tau, čia nieko nėra, kas čia, suprantate,
Mėginimas tave paversti kvailiu, kai tu puikiai žinai, kad tu esi teisus, kad tave įžeidė, suprantate, tave įžeidė ir dar įsižeidė, kad tu įsižeidė. Suprantate, va čia yra gaslighting. Tai čia šita korta, kai mes žiūrim, kas paslėpta yra, tai gali būti paslėpta kažkokia manipuliacija jumis. Arba kažkokie dvigubi žaidimai. Va šita korta yra dvigubi žaidimai, sėdėjimas ant dviejų kėdžių, mėginimas į vieną kitą pusę pagal situaciją kažką tai sumanipuliuoti. Nežinau, ar išduos kortos, kas su jumis taip daro, bet galbūt jūs patys geriau dar atpažinsite, nes jūsų daug žiūrinčių ir daug, čia ne individualus kortų skaitimas. Todėl jau patys galvokite, kokią tą kortos žinią jums nori atsiųsti. Va, žiūrėkit, skambučiai. Va, žiūrėkit, angelas trimituoja. Angelas trimituoja. Ką tai reiškia? Jūs kažką girdite. Va, apie ką aš ir šneku. Jūs girdite kažkokius tai žodžius, pranešimus, žinutes, skambučius, pasakymus, dokumentus. Jums kažkas neša žinę. Neša žinę. Bet šita žinia yra paslėpta. Jis į tą žinią nėra visa atvira. Jinai yra pagal situaciją manipuliacinė žinia. Nu, ypatingai kas nors, kas turite visokių problemų reikalų su valdiškom institucijom arba dalyvaujat kokiose nors ten teismuose, skirybos, dalybos, ten nežinau, visokie tokie dalykai. Nu, tai čia suprantate, va tokios manipuliaciniai momentai yra ne viskas pasakyta. Ne viskas jums skelbiama. Žodžiu, kažkokia tai žinia yra manipuliuojama pagal situaciją, pagal naudingumą, pagal jūsų reakciją. Žiūrim toliau. Pagalvokit, ar turit savo aplinkoje tokių žmonių, kurie užsiima gaslightingu. Ar tai yra, tai gali būti netgi patys artimiausi žmonės. Tai gali būti jūsų mylimasis. Tai gali būti jūsų vaikas, tai gali būti jūsų mama, tėtis, tai gali būti darbdavys, tai gali būti kolega, kaimynas, draugas gali būti. Apgalvokit, kiekvienamgi bus skirtingas personažas. Taip, paslėpta. O iš tikrųjų, žiūrėkit, matot, pyktis. Matot, pyktis ir agresija iššoksta. Šitas pyktis ir agresija iššoksta jums. Jūs supykstate, kai su jumis taip elgiasi. Tai yra natūralu. Jūsų pyktis yra pagrįstas. Jūsų reakcija yra pagrįsta. Jūs turite teisę pykti. Bet kad kai jūs pradedat pykti, tada yra paslepiamas tikras tikslas ir jumis pradedama manipuliuoti, neva jūs kvailys, ko čia pykstat. Tai va pagalvokit, kas jūs verčia būti tokioj situacijoje. Pagalvokite, kokie asmenys šitaip geba jumis manipuliuoti. Ir jie slepia. O čia mat, trimitas aiškumas. Jie labai aiškiai žino, ką jie daro. Labai aiškiai. Tik po to apsimeta. Va, matot, pakrypsta mane tai kitą pusę. Ha, aš visai neturėjau to omeny. Nu, tai tu pats kaltas, kad taip sureagavai. Supratat? Tai va. Žodžiu, žmonės aplink jūs pagalvokite, va tokie, užslėpti manipuliatoriai, kurie naudoja gaslightingą jūsų adresu ir priverčia jūs pasijusti nepatogioj vietoj, kvailioj vietoj. Taip, žiūrim, ko jūs nematote. Jūs nematote kažkokios informacijos. Skrieja žinios, matot. Tai yra pasakoma, tai yra parašoma, tai gali būti žinutės, aš toj, ką tu nusišneki, tau pasivaideno, ar tu ten iš vis išprotėjai, ką tu turi, ko tu čia prisigalvojai, tu netaip supratai, tu iš vis nesupranti situacijos, žodžiu, priverčia jūs suabejoti savimi. Bet ta žmogus puikiai žino, jis paslėpė savo tikrą tikslą jumis manipuliuoti. Jis žino, ką daro.
Bet jūs nežinot. Čia mes norim, kad kortos padeda jums suprasti, ko nematot, ko nežinot ir ko nesuprantat būtent jūs. Žiūrėkit, krenta vyriškas personažas, vyriškas imperatorius. Reiškia, ir tai krenta į praeitį. Tai krenta į praeitį. Žiūrėk, jeigu žiūrėt į tolimą praeitį, šis personažas gali rodyti jūsų vaikystėje gaslighting naudojantį vyrą. Tai gali būti tėtis, brolis, dėdė, senelis. Bet dažniausiai tėtis. Galbūt tėtis. Galbūt tėtis su mama taip elgiasi. Kur jūs atpažįstat? Tai gali būti ir dabartinė situacija. Tai gali būti jūsų vyras, mylimasis, vaiko tėvas. Tai gali būti, jūs galbūt nesantukoje esate, va čia tokie teismai skirybų procesas, pavyzdžiui, tai gali jis jau praeityje, jis krenta į praeitį. Gal jūs atpažinsit kažkokius tai partnerius savo, su kuriais jau išsiskyrėt. Nu, gal jie ir šiandien manipuliuoja, nes jūs, pavyzdžiui, gal turit vaikus. Suprantat? Tu ten prisigalvojai, tarp mūsų ten nieko nebuvo, tu ten prisigalvojai, kad aš turėjau kitą moterį, tau pasivaideno, iš vis ten žinutės, ten darbo reikalai, arba ten draugas kažkur, ten draugas pusės ir mama teta, ten tau vaidenas, tu iš vis durna. Nu, suprantat, atpažįstat, daug kas turit atpažinti, va čia praeitį, čia pažiūrėjau, kas praeityje tokią įtaką paslėptą galėjo daryti. Net ir šiandien tai gali būti, arba tai rodo iš praeities, tai tęsiasi į dabar, tai tęsiasi ilgai. Taip, toliau. Tai gali būti netgi. Jūs nematote to darbe. Daug kas nematote darbe, galbūt tai vadovas. Galbūt tai vadovas, tai ši darbinė korta, imperatorius vadovas, galbūt darbe kolega vadovas gali elgtis taip su jumis. Arba gali būti taip sumenkinami jūsų jausmai, jūsų pastangos, jūsų išgyvenimai. O jis lietai, ramiai, racionaliai, užtikrintai. Suprantat? Kadangi iškrito pinigai, čia darbas, pinigai, uždarbis. Gali būti, kad pavyzdžiui, jūs nesutarėt su partneriu arba su vaiku arba su artimuoju dėl pinigų. Ir arba jūs sakote, kodėl ten išleidai pinigus šeimai, neparnešiai valgyti, o ten kažkur tu ten gal pralošiai kazino, aš nežinau, išleidai kažkur savo pramogo. Ir jūs esate apkaltinama, pavyzdžiui, dėl to, kad, nu, nebar aš negaliu išleisti, kas tau vaidenasi, aš uždirbu, aš taip, ar aš negaliu sauliaiti, pasiverčia jauką. Suprantat, ir jūs gaunatės, kaip vėl pailio vietoj, jūs neva esat apkaltinta, kaip jūs esate va tokia blogietė. Suprantat, pajauskit, kas nuo jūsų yra slepiama garantuotai psichologinė manipuliacija. Ir jūs ne visada atpažįstate ją, nesuprantate, ir jūs netgi savo mėginate kaltę prisitemti. Taip, baimės, viltis. Aišku, kad jūs va tokiam esate psichologiniai tokioj dobeliai, jaučiatės dėl to blogai, nes nesusigaudot savo jausmose ir jaučiat kažkokius tai išgyvenimus ar tai kaltę jaučiate. Žinot, pirmasis, netgi psichologai, kaip sako psichologai, jeigu jūs norite atpažinti, suprasti, ar jumis tas asmuo manipuliuoja, jūs galite tai atpažinti tik iš to, kad jūs bendraujant su tokiu žmogumi pasijaučiate kalti. Tai jeigu jūs nuolat bendraujant su to žmogumi jaučiatės kalti, kaltinami, jums sukeliamas kaltės jausmas, tai yra pirmas SOS požymis, kad jumis manipuliuoja. Ir štai kas yra paslėpta ir ką šiandien kortos nori jums pasakyti. Paskutinę kortą dedu.
Vau, jūs tai suprasite. Jūs jau, žinot, ką aš pasakysiu? Maža to, jūs dabar, žiūrėdami šitą video, supratote. Jūs supratote, pagalvojate, jūs supratote, kas tie žmonės. Jūs supratote, kas su jumis taip elgiasi. Valio, aš labai esu patenkinta, man aišku, atgalinis ryšys, rašykit komentarus, palaikykit kanalą. Bet aš jau dabar iš kortos matau, kad šitas va, kortų išdėstymas, kokią tau siunčia kortos žinę, buvo labai naudingas ir jūs jau, matot, vainikuoti esat, jūs jau supratote. Daug ką supratote. Ir būkit kortom dėkingi, nes daug kam dabar tokį supratimą įnešė kortos. Mat, šita, kame slypi paslaptis ir manipuliacija jumis. Štai dabar pereisiu prie antro klausimo ir pažiūrėsiu, kągi šiandien, kokią žinę dar šiandien nori atsiųsti jums Lenormand ir Taro kortos. Taigi, kitas klausimas, kurį nagrinėsiu. Gudravimus rodo, melagistes. Nu, kadangi jau taip žiūrim, kas čia šiandien ką slepia, tai pažiūrėkim, kas jums meluoja. Nu, tokia matyti tema šiandien reikalinga. Kas jums meluoja? Kas gali jūs apgauti? Arba kas jūs jau apgaudinėja? Kas jums sėlina prie jūsų už nugaros iš pasalų? Kas nori įgelti? Kas jūs seka? Nu, suprantate, kas intrigas kelia? Kas nori kažką nuo jūsų paimti? Jūsų šlovę, jūsų garbę, jūsų pinigus? Jūsų... Kas yra jūsų priešai, kur slepiasi jūsų priešai ir apgavikai, kur nenaudėliai, pasižiūrėkim, kokią jums pasiūs žinia kortos ir ką jūs vėl galbūt suvoksite. Kur tvyro apgavystės, o tai tau. Jumis kažkas vėlgi, ar jūs šantažuoja savotiškai, ar manipuliuoja, ar jūs vat, su grandinėm laiko, ar jums kažko neleidžia, kas šitas kaukės dėvi, kažkokias manipuliacijas, emocinės priklausomybės velia. Matot, kaip tema tęsiasi toliau, antram klausime. Tai gali būti žmogus, kuris velniškai patrauklus, tai aišku, gali būti ir meilės tema. Tai gali būti velniškos aistros, bet be meilės ir įsipareigojimų. Tai gali būti žmogus, kuris naudojasi jumis, išnaudoja dėl tam tikrų naudų sau ir taip jūs apgaudinėja. Iš čia yra labai didelė apgaulė. Labai. O šitos kortos kartu tai kažkokia tai tragedija, kažkokia tai sos. Ir beje, ten buvo knyga paslaptis, o velnės turi kaukę. Jūs vėl nematote kažkokio tai žmogaus su kaukė. Ir čia yra grandinėmis manipulacijos, kai jūs galbūt priklausomybėje esate nuo kažkokio tai žmogaus, tai gali būti jausminė priklausomybė, kai jūs su to žmogum esate nelaiminga, bet be jo būti negalite. Kai jūs esate priklausoma dėl pinigų, kiti ten nuo banko priklausomybė turi, kiti nuo alkoholio priklausomybė, nuo moterių, nuo daugo priklausomybės, kai aš negaliu mesti nuo valgymo, nuo svorio, nuo šaldytuvo, nuo skanių pyragaičių, nuo tortų. Tai yra visos priklausomybės, kurios mus tempia ir mums sunku išsivaduoti iš tų visų va, tokių blogybių. Gerai, bet. Žiūrėkim, gal ta blogybė paprasčiausiai esat jūs patys, kad nemokat kontroliuoti. Na, pažiūrėsim, gal jūs ten valgot vidurnaktį tortą. Gal čia tik tokia priklausomybė ir jūs ją reguliuoti patys galite. Bet galbūt čia ir kiti jūs įtraukia ir kažkokias taipinklės. Patikrinsim, kieno priklausomybė jūs esat ir kas čia jūsų priešas su ta kaukė slepiasi. Kas čia priešas jums yra? Žinot, kažkaip tai rodo išėjimą. Ar tai jūs norite išeiti? Arba kažkoks žmogus
jumis manipuliuoja, kad jeigu tu nedarysi taip arba kitaip, aš išeisiu, aš tave paliksiu, aš šalia nebūsiu, aš tau neduosiu, aš neremsiu, arba iš darbo tu išeisi, išlėksi, jeigu tu taip nedarysi, arba tu dar kažką ten, suprantat, jumis kažkas manipuliuoja. Arba čia rodo, kad jūs norit išeiti, bet negalit išeiti. Laiko ten meilė, trauka, praeitis, pinigai, įsipareigojimai, darbai, negalėjimas ten surasti kito darbo, kažkokį. Bet čia, suprantat, jūs esate įbauginti, kad jau po šito žmogaus įtakos jau gyvenimo jums nebėra. Jau bus tik blogiau. Jūs kažkokioj baimėj gyvenate. Bet kažkaip jūs manipuliuoja per baimę. Bet tu nepadarysi to, bus tau taip. Nepadarysi to, bus tau taip. Padarysi taip, aha, pamatysi, kas tau bus. Manipuliuoja jumis. Žiūrim toliau. Kas čia? Pinigais gali manipuliuoti, matot? Aha, tu išeisi su vaiku, kur tu eisi, kur tu vargšėsi, kur tu gatvėsi, ką tu vaikui duosi, ką tu valgysi. Tu netikėlė, aš ten uždirbu, aš išlaikau mano namai, mano dar ten per skirybas ten atimsiu namą, atimsiu vaikus, atimsiu, tu ten iš vis, tu ten tokia, šiokia. Čia įvairios temos gali būti, aš suprantu, čia man kas šmežuoja greitai mintise, pasakau, kad jūs suprastumėte. Arba ten dėl darbo, aha, tu ten to nedarysi, tu ten iš darbo išlėksi, tu ten kur tu eisi, kur tu dirbi. Suprantat, čia yra tokia emocinė, psichologinė manipuliacija ir didžiulis šantažas kažkokiais resursais. Čia nebūtinai monetos pinigai, bet tai yra kažkoks resursas. Reiškia, resursas gali būti ir manipuliacija, aha, tu tai padarysi, tai viskas, nesulauksi, aš tavęs daugiau nemylėsiu, nebūsiu su tavim, nebūsiu, eisiu kitą, susirasiu geresnę, tada. Nu, kažkokie tokie momentai, arba reiškia, tu iš darbo išlėksi, arba dar kažkas tau bus. Vat jūs esat pakliuvę į kažkokią tai manipuliaciją, priklausomybę, kas jūs valdo. Tai gali būti ir bankas, bet, pavyzdžiui, pinigai, aha, tu ten, ir tada jūs visa suprantat, grandinė, bijau darbo, netik bijau to, o man paskolą mokėti, o man vaiką išlaikyti, o man už komunalinius mokėti, o jeigu būtą prarasiu, o jeigu įmokų bankui negalėsiu, čia gali bankui priklausomybė, suprantat, gal jūs skolą turit, bankui skolą, paskolą, dėl to irgi. Čia va tokia masė yra, kol kas neišryškina kortos, kurioje priklausomybė jūs esat ir kažkokio tai baimė gyvenat. Vat jūs kiekvienas pagalvokit, paskui pakomentuokit. Kokio jūs esat priklausomybė, iš kurios norit pabėgti. Taip. Lenktynės kažkokios kaip konkurencija. Konkurencija kur? Darbe. Konkurencija kur? Šeimoj. Konkurencija kur? Tarp mylimųjų? Barniai kažkokie. Žinot, jūs nelaimite barnio. Jeigu jūs ginčiajatės, pavyzdžiui, su mylimuoju, nu, kaip su mylimuoju, su antraja pusė, sakykime, arba ir su žmogumu, kurį jūs mylite, jūs nelaimite barnio ir niekada nelaimėsite. Jums reikia nuo jo atsitraukti, nes jūs niekada nelaimėsite barnio. Jumis visada manipuliuos. Visada jūs gali apkaltinti, įvaryti baimę, priklausomybę ir galų gale gausis, kad vis dėlto turbūt aš pati kalta. Čia žinot, kaip su pirmu variantu, su knyga buvo, čia komplektą beveik tinka gaslighting ir niekšybės, kas su jumis niekšybės daro. Dar suprantat, pamačius felnį ir pinigus, va čia kartu, pažiūrėkite, pasvarstykite, ar kas nors nevilioja iš jūsų pinigų. Pavyzdžiui, ar su partneriu tarp jūsų yra tikrai lygiai verčiai mainai, galbūt jisai tik tai neva nori jums įteikti, kad čia viskas yra po lygiai arba turi būti po lygiai, o iš jūsų jisai daugiau resursų paima jūsų grožį, jaunystę, seksualumą ir nieko jums nepasiūlo, nei vaikų, nei šeimos, nei santokos, nieko, nei namų bendrų, nieko. Nu, pagalvokit, kas, čia yra tiesiog energijos ėmimas. Kažkas iš jūsų taipima stipriai energiją, kad jūs senkat, kaip ta baterija senkat. Valdymas. Kažkas jūs valdo. Valdymas. Kažkam jūs praeityje, matot, vadžių laikymas, kažkam leidote praeityje paimti vadžias į savo rankas ir jūs valdyti. Na, aišku, jūs esat gynyboje, mėginate gintis. Tai čia ateitis. Tai gerai. Ateityje matau jūs, kad jūs mėginsit gintis viso to. Tai jau gerai. Ir jūs būsit kažkokioje geroje pozicijoje. Greičiausiai tai jūs apsiginsit. To ir padėsiu rezumėti kitas kortas,
kaip jūs. Aha, jūs su kalaviju rankoj busit. Arba kovosit su tokia dama. Galbūt jau ne jausmais kovosit, jau išsiaiškinsit, kas vyksta su jumis, kaip manipuliuoja jumis ir jūs įjungsite jau nebe jausmus, ne ašaras, o šaltą protą ir šaižius žodžius argumentus. Arba iš vis, kaip čia rodo, išeisit, nutrauksit. Ir tada rodo, kad tam, kuris jumis manipuliuoja, bus labai sunku. Žodžiu, per šitą naštą visą perdėsit tam, kuris dabar jumis manipuliuoja. Labai gerai. Viltis ir baimės, kad viskas prasidės iš naujo, jūs nusinulinsit. Jūs pagaliau suprasit, kas su jumis vyksta, nusinulinsit ir pradedat naują etapą, naują kelią nuo švaraus lapo, kaip kūdikis. Todėl, kad ateis pas jūs supratimas, aš suvokim, ne supratimas, bet suvokimas. Suvokimas, gal jūs net žodžiais nemokėsit paaiškinti, bet suvokimas ateis, kame jūs esat. Ir toliau jūs naujus pasirinkimus darysite, naujas galimybės atversite. Čia šiuo atveju ne iliuzinė korta, kadangi jums prasideda naujas kelias, tai jums reikia rinktis naujas galimybės. Prieš jūsų naują kelią, vat nulinė korta, nusinulina kelias ir atsiveria naujas galimybės, kurias jūs galėsite rinktis ištrūkus iš šitų velniškų pinklių, priklausomybių ir visų niekšybių, kuriuose jūs tuose pančiuose esate. Na ir kągi, pažiūrėsiu dar vieną, trečią klausimą. Kokį paruošiu Lenormand kortą, žiūrėkite. Kryžkelę. Žinot, paklausiu taip, kur jums sukti dabar, nes jūs sunkiam momente, bet pagalvokit, šiuo atveju, kur jums yra sunkus momentas? Santykiai, darbas, kas, lyga, sveikata, pinigai, vaikai, kas, kaimynai, kur yra pas jūs sunkumas, kokį kryžių nešat, ar ne, kiti mėgsta taip klausti, kad, bet kame problema šiandieną, ir dabar žiūrėsim, kokiu, va čia kaip kryžkelė kryptis, ar ne, keturios kryptis, į kurią pusę, ką rinktis, ką daryti, kokį patarimą kortos duoda, kaip jums išeiti iš to sunkumo. Galbūt jums užtenka šitų dviejų patarimų, jūs jau susigaudysit va ir išeinat. Kodėl matot irgi kaip seka klausimų, nors išmaišiau kortas, matot kaip dėliojasi. Atskleist paslaptis, ką jūs turite žinoti, suvokti, suprasti ir po to kokią kryptim, va, nusimetus šitą kryžių, išeinant iš to kryžiaus, kur eiti. Gal jums jau užteko suvokimo ir dabar jūs va pirmin, pagaliau nebebūsit, va tame kryžiuje jūs pasuksit kažkur, nes prasideda nusinulinimas nauja era. Gerai. Kur jums sukti, ką jums daryti, kaip jums elgtis, į kurią kryptį eiti? Ką kortos mato, kokį kelią jums? O, naujas pasirinkimas. Įsimylėjėliai, tai galbūt nauja meilė, taip irgi gali būti. Galbūt meilės į santykių kryptis svarbi, bet čia yra labiau pasirinkimo irgi korta. At, jūs esat kryžkeliai, ką dabar rinktis, ar ne? Nes ten pabaigoje irgi buvo daug pasirinkimo variantų. Dabar jau pagaliau reikės rinktis. Žiūrim, ką reiks rinktis. Ką rinktis, kas... Aha, va žiūrėkit, rinktis save, racionalumą, finansus, savo orumą. Tu jūs pažiūrėkit, kokia ponia. Man labai patinka šita korta, kodėl? Todėl, kad jinai duoda suvokimą, kad jūs pats savo ponas, pati savo ponia. Matot, kokia jūsų suknelė nuostabi? Kiek sode pinigų užaugo? Žiūrėkit, koks jūsų paukštis? Sodas visas jūsų. Viskas jūsų. Daugiau nėra nieko aplink. Viskas jūsų vienos arba vieno. Tik jūsų. Tai kryptis yra tokia, augimo kryptis. Racionalaus, materialaus, orumo, pasiekimų, mokslo. Kad privestų va prie tokios būsenos. Suprantat? Aš gausoj, aš esu gausoj. Aš esu graži, aš esu pasiekusi, aš esu savim pasitikinti, aš esu ori, aš esu nuostabi ir niekam daugiau neleisiu sumenkinti niekada.
Niekada nepakliūsiu jokią priklausomybę. Niekada nesileisiu, kad man užkrautų šitokias naštas, sunkumus, manipulacijas. Niekada neleisiu savimi manipuliuoti pagal velnio kortą, pagal kitas. Niekada neleisiu savo adresų gazlaitingo. Va, koks yra patarimas? Kur jūsų kartelė, kur jūsų orumas? Jeigu jūs jau murdotės kažkur tenai, suprantat, kažkokiai pelkiai, tai va, kilkit iš jos, darykit naują pasirinkimą, nusinulinkit, keliaujam. Keliaujam prie savo auraus tikslo, prie savęs. Žiūrim toliau. Žmolina, nes aišku, meilė, personažai irgi turi būti tokie, kurie į jūs žiūrės kaip į deivę. Suprantat? Jūs nebeleisit va tos ribos. Čia yra korta, kuri jau neleidžia peržengti. Jau žmogus, jeigu tik pradeda žengti į tą ribą, kai jūs mėgina įžeisti, mėgina kažkaip nedviprasmiškai pasakyti, kad jūs ten, suprantate, neadekvačiai situaciją reaguojat ar dar kažką. Viskas, jūs uždarote jį, viskas išmetat iš gyvenimą, nuliuojat, blokuojat, viskas. Nes jūs esate visatos centras, jūs pasaulio centras savo gyvenimą, savo pačios gyvenime. Niekas negali ateiti užvaldyti jūsų gyvenimą, niekada to neleiskite. Taip. Nauja energija, naujas kelias, nauja energija, kryptis. Reiškia, suraskit, kur jūsų resursas sėdi, ką jūs galite daryti, kur jūs galite nukreipti savo energiją, kur jūs galite pajudėti, reiškia, susidėlioti savo kryptį. Kryptis turi būti iš kažkur išėjimas. Svarbiausia šiandien, va čia yra išėjimo korta, ne ateimo. Čia nereiškia, kur jūs ateisit. Šiandien jūs negalvokite, kur jūs ateisit, jūs svarbiausia galvokit, iš kur jūs išeiti turite. Svarbiausia, jums nereikia išeiti iš ten, kur jūs jaučiatės blogai. Viskas. Jums nereikia, suprantat, kodėl jūs neišeinat. Jūs niekaip nesugalvojat, kur jūs nueisit. O esmė visa yra, kad jums reikia tik pajudėti. Pirmiausia, išeiti iš ten, kur jums blogai. Viskas. Toliau viskas išsisprendė, čia automatiškai. Svarbiausia suprasti, iš kur jums reikia išeiti. Ne kur nueiti, bet iš kur išeiti. Vat iš šitų visų manipuliacijų. Gerai, toliau. Ko jūs nematot toj kryžkeliai. Aha, jūs nematot, kad jau per ilgai laikas eina. Jūs, nu, čia yra laiko. Jums pirmiausia, reikės laiko išgydyti nuo tos situacijos viską pergalvoti. Galbūt jums reikės ir gydytojų tokių, nu, ale, kas pagydys, draugė, mama, kas išklausys, kas, nu, suprantat, tas žaizdas. Toliau, jūs nematot, kad jūs jau per ilgai, jūs kažką darot per ilgai ir aš turiu įtarimų, kad jūs per ilgai neišeina. Jūs per ilgai va toj kryžkeliai sėdit. Todėl nebesvarbu, kur nueisit, svarbiausia pajudėti ir išeiti. Va, matot, kokia energija. Energija riterio ugninio. Su ugnim lėkti iš ten, kur nebenorit būti. Ir jūs jau ilgai, seniai nebenorit tame būti, tik nesusigaudot, kaip išeiti. O dabar susigaudyt, kaip išeiti ir iš kur išeiti. Taip. Aš nebūtinai išneku išeiti kaip iš pastato. Arba iš objekto. Išeiti jūs turite netgi pirmiausia ir dar svarbiau iš savo kažkokios tai psichologinės būsenos, iš kažkokios tai priklausomybės nuo kažko. Va čia yra esmių esmė. Va, supraskit giliau. O gal kai kuriems užtenka ir iš pastato išeiti, iš, nežinau, iš Anytos namų užtenka išeiti. Taip. Taip. Praeityje lieka kažkoks tai vyriškis, kuris dar įtaka ateityje. Ateityje šventė. Jeigu jūs išeisite, jūs papuolate į šventę ir jūs sups žmonės, kurie jūsų bendraminčiai, draugai, artimieji, mylimieji, giminaičiai, palaikytojai. Jūs saugus, saugioj aplinkoj tarp nuostabių žmonių atsidurėte. Švenčiate gyvenimą. Švenčiat tai, ką padarėte. Švenčiat, kad išėjote iš šitos kryžkelės sunkios.
Ir štai jūs tada atsidurėte toj būsenoj, kai jūs sprendžiate, kiek kam duoti resursų. Nes jūs esat va ta deivė savo sode ir jūs nusprendžiate. Jūs jau pakeičiat rolę, jūs neprašinėtoje tampat, jūs tampat davėję ir sprendėję, svėrėję. Jūs matot svarstyklės jau turit, jūs sveriat. Dabar atkreipiu dėmesį, kai jūs tik tai pajudėsite iš ten, kieno priklausomybei esate, tie žmonės ir asmenys, šiuo atveju gali būti vyriškis, iš karto pradės meluoti, manipuliuoti ir mėginti vėl kaip visada pavogti jūsų kažkokį resursą, energiją, pinigus, seksualumą, jaunystę, nervus, kažką mėgins. Būkit pasiruošę. Nebeįsileiskit va į tą saugią kompaniją šito žmogaus. Nebereikalo čia įsimylėlių korta. Matosi, kad praeityje tai veršis ir meluos tas žmogus, kurį kažkada mylėjote, kuris vat buvo toj kompanijoje. Bet daugiau jis čia būti nebegali. Taip. Nes vat per jį jūs pakliuvote į šitą būseną, jūs iš jos turite išeiti. Viltis ir baimės kokios. Kad jūs viską imate į savo rankas, o jeigu jums sunku imti į savo rankas, tai čia yra magas, jūs atiduodate arba prašote pagalbos iš mago. Tai gali būti amuletai, ritualai. Tai gali būti šis video, kuris jums truputėlį atidarys akis. Kom viskas baigsis? Viskas baigsis prisikėlimu. Jūs prisikeliate naujam gyvenimui, jūs gaunate žinę. Jūs matote žmonės keliasi iš kapų, prisikėlimas, prisikėlimo korta. Galbūt jūs dabar, vat išgirdot šitą video, vat trimituoja, vat išgirdot, ar ne? Klausotės, vat aš, ne aš, per kortas aš, mano tik balsas, kortos jums trimituoja, o jūs pagaliau prisikėlėt ir supratot. Matot kryžius ir kryžius, tai atkreipiu jūsų dėmesį. Matot kryžius, šnekam, kokiam kryžiui esam. O čia matot prisikėlimo kryžius. Trimituoja angelas. Kelkitės, kelkitės visi iš kapo. Jūs nebebūkit tam kape, kelkitės. Ir tai yra rezumė korta, kad jūs prisikelsit, jūs šitą išgirsit. Vat šitą video jūs išgirsit, ką šiandien labai giliai kortos papasakojo. O aš jūs visus myliu, apkabinau, būkit laimingi, būkit tvirti. Prisiminkit, kad gyvenate savo gyvenimą. Turit, privalot gyventi savo gyvenimą. Netiduokit savo gyvenimą į kitų manipuliacinės rankas. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.